Oshi. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm, reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt. Oshi. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm, reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt.
Respublikos himnas. Labas vakaras, ponios ir ponai, sveiki atvykę į Vilniaus pramogų areną. Kaip sakė Gintaras Mataitis, šiandien čia karaliauja ledo ritulys ir jis buvo visiškai teisus, nes į paskutinės reguliaraus sezono 2022-2023 metų Lietuvos-Latvijos jungtinės OptiBet ledo ritulio lygos rungtynės susirinko tikrai labai didelę masę žmonių pažiūrėti, kaip seksis 7bet, kokį punks komandai ne tik pakilti iš aštuntosios vietos reguliariajame sezone, bet ir didžiąją dalimi užsitikrinti vietą Lietuvos čempionato finalinėse varžybose. Pagal nuostatus yra taip, kad dvi stipriausios iš trijų šiemet Lietuvos-Latvijos jungtinėje Į lygoje dalyvaujančių komandų, dvi stipriausios komandos pateks į Lietuvos čempionato finalą. Dabar yra situacija tokia, kad 7bet Hockey Punks yra trečioje vietoje, tačiau jeigu šiandien sugebės nugalėti absoliutų čempionato outsiderį Daugpilio Dinaburgą klubą, tai pakils aukščiau ir tai reikš, kad kažkas kitas iš Lietuvos klubų nepateks į čempionato finalą. Aišku, dar galutinių taškų negalima dėti, nes dar liks po vienas rungtynes sužaisti reguliariajame sezone, bet šiandien Hockey Punks privalo laimėti, jeigu nori tęsti kovą dėl Lietuvos čempiono titulo. 2022 metų Lietuvos čempionai šiuo metu tarp Lietuvos komandų yra paskutiniai, bet jie Jau puikiai žino, kaip reikia žaisti su Dinaburga ekipa. Šį sezoną sužaistos trejos rungtynės ir patys pankų ritulininkai sakė, kad nelabai kuo galima nustebinti, bet čia pirmasis epizodas yra kuriamas būtent prie Lietuvos čempionų vartų. Rybakovas dabar su rituliu pradeda ataką 3-3. Na ir aišku, labai svarbu nepradėti panikuoti anksčiau laiko, labai svarbu nenuvertinti varžovų. Kumeliauskas ir Rybakovas varžovų aikštės pusėje laukia komandos draugų, nesulaukia tokios pagalbos, kokios norėtųsi. Na ir gera žinia yra ta, kad ir toliau su rituliu yra būtent Lietuvos klubas Mauras Baltrukonis. Nesugeba dabar laimėti akistatos prieš varžovo kovoje 1-1. Priminsiu, kad Dinaburga ekipa yra sudaryta jaunimo pagrindu ir tai, kad ši komanda per visą sezoną sugebėjo iškovoti tik 2 taškus, na, nieko nereiškia. Tyla dabar su rituliu ir nepavyksta atlikti smūgio, blokuoja jaunieji Latvijos klubo ritulininkai 7bet Hockey Punks smūgį ir čia dabar pačių Latvių ataka. Na ir
Ji baigėsi labai labai netaikliu metimu. Pavlikovas vartuose, vartininkas, kuris sezoną pradėjo ne Vilniuje, bet kuris pradėjo paskutinėsias Pankų rungtynes prieš savaitę, prieš čempionato lyderius Mogo ritulininkus ir antrajame kėlinį, kai jau buvo viskas aišku, jis buvo pakeistas, nesusiklosti visiškai tos rungtynės Pankam, jie pralaimėjo didelių skirtumų, bet nu, tai yra suprantama. Dar kartelį pakartosiu, kad buvo žaidžiama prieš čempionato lyderius ir beje, jeigu nieks nepasikeistų turnyro lentelėje ir komandos užimtų vietas, kurias užima dabar, tai Pankai, čia dabar Mukovozo bandymas, netikslus metimas. Jeigu turnyro lentelėje niekas nepasikeistų, tai ketvirtfinalyje būtent Mogo ritulininkai ir lauktų Lietuvos sostinės komandos. Aišku, norėtųsi to išvengti, kita vertus ten yra ir Rygos Dinamo ir dar būrys komandų, prieš kurias nu, tikrai labai labai sudėtinga būtų kovoti čempionato ketvirtfinalyje. Jau senai yra aišku, kad visi trys Lietuvos klubai pateko į tą ketvirtfinalį, bet taip pat aišku, kad kovose iki trijų pergalių visi trys Lietuvos klubai neturės namų aikštės pranašumo ir dar aišku, kad visose trijose porose, kokios jos be susidarytų, favoritai bus Latvijos klubai. Nu, mes turime kalbėti objektyviai, yra būtent taip, čia Rybakovas su rituliu, galimybė jam, gaila nepavyko atlikti smūgio. Bet lieka su rituliu juoda apranga vilkintis aikštės šeimininkai. Kumeliausko perdavimas, dar kartą Kumeliauskas ir pirmasis šių rungtynių įvartis. Dar kartelį mes turėsime galimybę matyti šį epizodą, o įvarčio autorius Kumeliauskas išveda į priekį 7bet Hockey Punks komandą sužaidus viso labo 3 minutes 19 sekundžių. Pats pradėjo ataką 71-asis Hockey Punks komandos numeris, pats ją užbaigė ir nu ir ką, sveikinimai jam. Tadas Kumeliauskas šiame sezone yra pelnęs 27 įvarčius. Jis yra ryškus lyderis pagal rezultatyvumą ir pagal surinktus taškus Lietuvos čempionų gretose. Pirmoji reali situacija, kurioje galėjo pasižymėti Pankai, jie ir pasižymi, ir situacija iškart lengvėja. Jeigu prieš rungtynes buvo įtampos būtinybės laimėti, tai be abejonės toks įvartis kažkiek tos įtampos tikrai kažkiek tą įtampą sumažina. Dar kartelį su rituliu aikštės šeimininkai. Aišku, dar vienas svarbus momentas – neatiduoti iniciatyvos priešininkams. Na, ir ima ritulį į rankas dabar Dinaburgo komandos vartininkas. Aleksandras Mucenieks. Jis šiandien yra pagrindinis ekipos vartininkas. Per šį sezoną net 5 vartininkai bent kažkiek atstovavo Dinaburgo ekipai. Na ir šiandieninis vartų sargas net nėra tas, kuris būtų sužaidęs daugiausiai rungtynių. Tai yra tik 9 kartas per šį sezoną, kai Aleksandras Mucenieks gina Dinaburgo vartus. Čia pavojingas epizodas ir gaila, bet tas pavojingas epizodas nevirto įvarčių. Gaila, kad tas pavojingas epizodas labai greitai užsibaigė ir čia dabar jau reikia įsitraukti į žaidimą ir Hockey Punks ekipos vartų sargui Artūrui Pavlikovui. 87% varžovų metimų sugeba atremti Artūras Pavlikovas.
Ir tai yra identiškas skaičius dar vienam vartų sargui, Sergejui Pisarenkai, kuris, kol nebuvo komandoje Pavliukovo, buvo ryškus numeris vienas Koki Panks ekipoje. Na, kaip pasirodė Pavliukovas, tuomet šis kaip ir perėmė pagrindinio vartininko rolę Seven Bet Koki Panks komandoje. Perima Ritulį dabar Rybakovas. Kumeliauskas, vėl Rybakovas, jo metimas, gelbėja komanda, varžovų komanda gelbėja vartininkas, dar vienas šansas. Na, šiaip pasitikėjimo tikrai netrūksta Pankam ir tai, manyčiau, yra vienas svarbesnių momentų, kalbant apie pirmąjį kelnį. Dar vienas šansas, gaila netikslus perdavimas, čia... Galbūt net labiau prašėsi metimas, nei perdavimas, buvo pasirinktas kitoks sprendimas ir kaip matėme, tas sprendimas nepasiteisino. Lieka su Rytuliu aikštės šeimininkai, labai drąsiai ir užtikrintai žaidžia ir galbūt net kiek pervertina dabar savo galimybės. Matome, kuo viskas užsibaigė. Laisvidas Kudrevičius. Nuo jo klaidos prasidėjo visas šis chaosas prie Pankų vartų. Dar kartelį mes matome epizodą, kai smūgiavo Rybakovas ir nu, negaliu sakyti, kad nedaug trūko, jog būtų padvigubinės skirtumą, bet tai buvo situacija, po kurios tikrai galėjo tai atsitikti. Laisvidas Kudrevičius, su to patikrinsiu, bet jeigu teisingai suprantu, šiandien švenčia, taip, šiandien švenčia 24-ąjį savo gimtadienį. Na, kodėl taip pagalvojau, tai jeigu matote ten už, kur bus išmestas ginčio ritulys, yra su gimtadieniu ir 15-asis numeris, tai vat taip sveikina klubo gerbėjai Laisvidą Kudrevičių. Nu, natūralu, kad tokią gražią dieną, Lietuvos gimtadienio dieną, jeigu dar pavyktų Pankam iškovoti pergalę, tai Laisvidui Kudrevičiui nebejoju, kad gimtadienis būtų absoliučiai pavykęs. Dabar jis blokuojamas prie aborto, na, o su Rytuliu bus Pankų komanda. Sugeba išsaugoti Rytulį aikštės šeimininkai ir vėl užtikrintas blokas, kuris stabdo Pankus. Mukovozas. Su tokiais perdavimais toli nenueisi. Aišku, mintis buvo suprantama, mintis buvo logiška, bet išpildymo šioje situacijoje iš esmės nebuvo jokio. Nu, reikia pripažinti, kad po pelnyto įvarčio ne kažką sukūrė Pankai. Tas vienintelis Rybakovo metimas buvo, kurį bent jau būtų galima vadinti potencialią galimybę pasižymėti, daugiau šansų nebuvo. Rybakovas vėl su Rytuliu ir sėkmingai žaidžia prieš jį atsidūrė du varžovai. Janušonis keičia atakos kryptį. Nuo pirmojo kelnio laikas bėga labai labai greitai, jau yra sužaistos 9 minutės. Čia šansas! Šansas svečių komandai pasižymėti ir per tas 9 minutės, tai ką dabar sukūrė Daugpilio Dinaburga komanda, nu, sakyčiau, kad buvo pavojingiausias epizodas. Renatas Vabiščevičius buvo prie Lietuvos klubo vartų. Ir tikrai jis gavo gerą perdavimą. Tik dabar kaip tik jis numeta Rytulį atgal. Dar viena galimybė Dinaburga ekipai. Nėra pats geriausias dalykas žaisti tokį ledų Rytulį, kokį dabar žaidžia Pankai.
tai yra pernelyg rizikinga. Tu puikiai žinai, kad pirmauji, tu puikiai žinai, kad prieš tave silpnesnė komanda, bet čia šansas! Mušti antrą įvartį, vat toks žaidimas yra kur kas geresnis. Net nepavykos pasižymėti, tu bent jau žinai, tu bent jau supranti, kad tu turi progų, kad tu kuri situacijas ir kad anksčiau ar vėliau tai duos rezultatą. Vieno įvarčio skirtumas be abejonės visada yra pavojingas. Aišku, reikia turėti omeny, kad dar žaidžiamas tik pirmasis kėlinys. Čia tolimas metimas. Ir dabar Laisvidas Kudrevičius. Dar viena Laisvido nesėkminga situacija. Baltrukonis su Kudrevičiumi tęsiasi Pankų komandos ataka. Ir šį kartą tyla. Vėl už jį geriau žaidžia svečių komandos gynėjas. O dabar galimybė. 3-2. Bet ir vėl nieko iš to išpešti nepavyksta. Taip, reiktų pagirti Dinaburgo ritulininkus, kurie prie savųjų vartų visiškai pasitiki tuo, ką daro. Beje, stabdymų šiuose rungtynėse yra labai labai mažai. Na ir dėl to pats žaidimas, na, bent jau mano nuomonė, yra įdomesnis. Jope pradėjo savo komandos ataką. Vėl viską iš esmės reikia pradėti iš naujo. Net taip paprasta viską padaryti. Andrejevas. Ir jo tolimas metimas. Ir Pankų vartų sargas gelbėja komandą. Čia metimas! Pakankamai pavojingas. Gaila, kad į tą metimą užtikrintai reaguoja Dinaburgo ekipos vartų sargas. Ir vėl čia labai pavojingas epizodas. O ne pirmą kartą toje pavojingiausioje zonoje atakos smaigalyje atsiduria Renatas Vabiševičius. Per šį sezoną jis yra pelnęs 15 įvarčių. Na, pripažinkim, kad kaip žaisdamas komandoje, kuri yra ryškiai paskutinė ir kuri nemuša tiek daug įvarčių, jo rezultatas yra labai geras. Tas pats Renatas Vabiševičius dar kartelį atakuoja Pankų vartus, bet Artūras Pavliukovas savo vietoje ir jis išgelbėjo savo komandą. Tadas Kumeliauskas yra vienintelio įvarčio autorius, sužaidus 3 minutes. Baltrukonis pereina į ataką, dabar aikštės šeimininkai. Koks bus sprendimas? Šansas! Šansas jubiliatui padvigubinti skirtumą, nepavyko pasinaudoti tą galimybę. Toliau su rytuliu vilniečiai. Dar vienas metimas iš toli ir rytulys varžovų vartininko rankose. Na ir muzika Vilniaus pramogų arenoje, be kurios neįsivaizduojamos, bet kurios ledo rytulio rungtynės. A šiandien žaidžiamos rungtynės, kurios gali turėti milžinišką įtaką ir galutiniai rikiuotei. Dar kartelį ima į rankas. Štai pirmasis susistumdymas. Aleksandras Zaruba dabar dalyvavo konflikte. Neatsitiktinai, ar ne? Turbūt tokia pavardė, bet viskas čia įsisprendė pakankamai. Ramiai galimybė dvigubinti skirtumą. Galimybė neišnaudota. O bendrai vertinant, pirmajame kelinyje Sevenbet bet kokį Pankų komandą yra geresnė nei Daugpilio Dinaburgą. Negali teikti, kad
žaidimas vyksta į vienus vartus. Negali sakyti, kad labai labai gerai šiandien žaidžia Koki Panks, bet bendrai vertinant pasikartosiu, Vilniečiai yra geresnė komanda ir tas rezultatas, kuris yra šviesventėje, mano nuomonė, absoliučiai yra dėsningas. Zarubą dabar gražina Ritulį savo komandai, Mateiko. Jis su Rituliu labai ilgai nesiskiria. Čia Kumeliauskas gaila nepataiko taip, kaip norėjo, bet Rybakovas! Labai netikslus metimas. Kiek daugiau nei 6 minutės užbaigti pirmąjį rungtynių kėlinį. Kėlinį, per kurį kol kas buvo pelnytas tik vienas įvartis. Ir jis buvo pelnytas į Daugpilio Dinaburgą komandos vartus. Dar vienas stabdymas, kurį laiką apskritai nebuvo stabdymų šiose rungtynėse. O pastaruoju metu tų stabdymų yra tikrai nemažai. Tadas Kumeliauskas dabar kovos dėl ginčio ritulio. Nu, pralaimė jis šią kovą. Ir šansas. Šansas svečių komandai. Bandė į kontrataką pereiti ir Vilniečiai. Nei vieniems, nei kitiems nepavyko padaryti tai, ko jie norėjo. Kumeliauskas dabar perima ritulį Rybakovui. Rybakovas mušant pirmąjį įvartį atliko rezultatyvų perdavimą. Pirmąjį įvartį ir kol kas vienintelis šiose rungtynėse. Ojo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 j
aikštės šeimininkai ir už tai tenka mokėti labai labai brangiai. Vadimas Vabiščevas. Du broliai Vadimas Vabiščevičius. O du pusis įvartis šiame sezone. Rezultatas tampa 1-1, likus žaisti 5 minutės iki pirmojo rungtynių kėlinio pabaigos. Bankam reikalinga pergalė šiose rungtynėse. Ir dar kartelį pakartosiu, ne tik dėl to, kad išvengtų reguliaraus sezono nugalėtojo ketvirtfinalyje, bet kad ir praktiškai užsitikrintų vietą Lietuvos čempionato finale. Reikia pripažinti, kad Latvijos klubo jaunuoliai tikrai turėjo galimybių ir tikrai žaidžia neblogą kėlinį. Dar kartelį svečių komandos išpolis. Reiktų susikaupti, reiktų padidinti koncentraciją ir taip lengvai neprisileisti prie savųjų vartų. Zaruba laimė dabar akistata su vienu varžovu. Geriausiai vis tiek prarastas ritulys ir naudos iš to ne per daugiausiai. Matejūnas drąsiai žaidžia savo aikštės pusėje, pavyksta įveikti varžovus. Čia Zaruba vėl su rituliu. Šansas! Kuris gaila neišnaudotas. 200 sekundžių užbaigti pirmąjį rungtynių kėlinį. Čia su rituliu ką tik buvo vienintelio Latvijos klubo įvarčio autorius.
Lietuvos klubas perima ritulį. Rybakovas. Keičiama atakos kryptis. Metimas. Ir ima ritulį į rankas varžovų vartininkas Aleksandras Mucenieks. Dar vienas metimas ir dar kartą ritulys varžovų vartininko rankose. Pavyksta susigražinti ritulį savo dispozicijai. Kumeliauskas. Jo metimas! Pakankamai pavojingas. 2.32 užbaigti pirmąjį rungtynių kėlinį. Rezultatas 1-1. Nenumaldomai artėja tas pirmasis rungtynių kėlinys prie pabaigos. Ir teritorinė persvara labai aiškiai priklauso Lietuvos čempionams, bet teritorinės persvaros neužtenka. Reikėtų ir daugiau pavojingesnių atakų. Tyla. Koks pasirinkimas. Nesėkmingas perdavimas Kudrevičiui. Prasidėjo prieš paskutinioji kėlinio minutė. Ir vėl tas ilgas ritulio valdymas neduoda jokios naudos. Tai labai rizikingas žaidimas. Koncentracijos vis tik stoka yra juntama. Baltrukonis, kairiojo kraštu, persivaro ritulį varžovų aikštės pusę. Mukovozas, vėl Baltrukonis ir vėl be smūgio prarastas ritulys. Nei vieno pašalinimo nebuvo per visą pirmąjį kėlinį, iki kurio pabaigos lieka 69 sekundės. Kažkaip įsivaizdavau, kad kiek lengviau klostysis rungtynės 7bet Hockey Punks komandai. Vis tik žaidžiama prieš varžovus, kurie per visą sezoną yra iškovoję viso labo 2 taškelius. Taip startuoja ir paskutinioji kėlinio minutė. O dabar galbūt galimybė atsiras Zarubai. Kumeliausko metimas netikslus. Rodytų, kad truputėlį viską reiktų daryti greičiau. Nors truputėlį greičiau ir situacija kardinaliai pasikeisto. Rybakovas. Ir geras perdavimas bei gera galimybė. Sakyčiau, kad žaidžiant priekyje Kumeliauskui ir Rybakovui, aštrumo ir pavojaus prie varžovų vartų yra sukuriama daugiausiai. Kumeliauskas. Jo galimybė! Netikslus metimas ir 1 sekundė yra likusi iki kėlinio pabaigos. Panašu, kad po pirmojo kėlinio mes turėsime lygybę. Ar po 17 minučių sugrįšime ir pratęsime šias rungtynes.
Dar ginčas. Viskas. Kelinys yra baigtas. Vienas vienas po jo. Po 17 minučių grįžtame į Vilniaus pramogų areną. Oshi. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo valdų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt
Oshi. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt Labas vakaras dar kartelį, mes grįžtame į Vilniaus pramogų areną, kur Vilniaus 7bet Hockey Punks ekipa OptiBet ledo ritulio lygoje bando pakilti iš 8-osios vietos ir tuo pačiu bando iškovoti kelialapį į Lietuvos čempionato finalą. Po pirmojo kėlinio tie bandymai nėra tokie jau labai geri, po pirmojo kėlinio rezultatas 1-1, na ir tikėkime, kad antrasis kėlinys bus jau Vilniečių naudai. Pirmąjį įvartį pelnė Tadas Kumeliauskas. Turėjau daryti pauzę prieš pratęsdamą sakinį, nes nedaug trūko, kad vos prasidėjus antrajam kėliniui Lietuvos sostinės komanda būtų pasižymėjusi dar kartą ir įsiveržusi į priekį. Taigi, po Tado Kumeliausko įvarčio pirmajame kelnyje sužaidus vos 3 minutės Pankai pirmavo, bet po to įsilygino žaidimas. Galbūt ne kiekybinė, o teritorinė persvara ir priklausė Lietuvos klubui, tačiau pagal epizodus prie abiejų vartų galime iš esmės dėti lygybės ženklą. Baltrukonio perdavimas Tilai. Šis dešinėje lenda po vartais ir dėja nieko įdomesnio sukurti nepavyksta. Tikrai nieko pavojingo mes čia neišvydome. Dar vienas ginčio ritulys, kuris gražins, kuris padės pratęsti rungtynes. Ir čia metimas, pavojingas šansas. Na, kas žavi antrojo kėlinio pradžioje, kad per tas 70
vieną sekundę, pankai iš tikrųjų labai aiškiai suprato, kad tokio žaidimo, kuris buvo žaidžiamas pirmajame kelinyje, neužteks ir kad reikia dėti kur kas daugiau pastangų, kad būtų iškovota pergalė. Ta 1 minutė ir 11 sekundžių antrajame kelinyje, na, sakyčiau, yra... Taip galbūt drąsiai skambės, kad pati geriausia atkarpa per šias rungtynes, bet o, bandau prisiminti dar kažkurią atkarpą ir tiesą sakant, tą padaryti sekasi sunkiai. Aukštas spaudimas varžovų aikštės pusėje. Tai labai daug žmonių susirinko šiandien į Vilniaus pramogų areną ir... Dar nėra įsijūdinusi taip publika. Įsivaizduoju, kad didesnis triukšmas pagelbėtų kokį panksam. Čia pavojingas epizodas jau prie Vilniečių vartų pasiseka dabar Lietuvos čempionams, kad nekrenta įvartis į jų vartus. Kaip turi saugotis, koks turi būti atsargus, kad puldamas nepamirštum savo vartų gynybos ir... Dabar leisk tokioje situacijoje įsiveržti į priekį varžovams ir aišku, kad bus labai labai liūdna. Kudrevičius. Netikslus jo perdavimas. Priminsiu dar kartelį, kad Laisvydas Kudrevičius šiandien švenčia 24-ąjį savo gimtadienį. Ir aišku, kad geresnės dovanos nei pergalė. Nesugalvosi. Pankų rytulys. Stepanavičius. Ir pratesti nepavyksta atakos su Suzaruba. Čia per lengvai persivaro rytulį. Svečiai ir... Per lengvai nusivarė rytulį ir matome, kad tenka vėl Artūrui Pavliukovui įsitraukti į žaidimą. Na ir čia, kaip vasario 16-ai, žemė į Lietuvos turbūt geresnės muzikos tautinė tematika nesugalvosi. Banko taka dešiniuoju kraštu. Perdavimas atgal Rybakovas. Gaila nepatenka rytulys į vartus. Dar vienas šansas. Pirmajame kelinį geriausias duetas priekyje buvo Rybakovas ir Kumeliauskas. Antrajame atrodo, kad įsitraukė kur kas daugiau komandos žaidėjų į tikrai gerą žaidimą. Vėlgi, tas geras žaidimas nėra koreliuojamas su įvarčiais, o būtent įvarčiai yra tai, kas mus sako, ar komanda sužaidė. Visų pirma, susako, ar sužaidė gerai, ar ne. Kumeliauskas, jo prasiveržimas, nepavykęs prieš du varžovus, pats Tadas sugeba išsaugoti rytulį komandai. Čia Tadas Kumeliauskas, perdavimas atgal ir... Ir viskas. Ataka yra baigta. Tadas Kumeliauskas, rezultatyviausias komandos žaidėjas ir daugiausiai taškų surinkęs rytulininkas šiame 2022-2023 sezone. Ir šiandien yra, na, jeigu reiktų man asmeniškai rinkti geriausią rungtynių žaidėją, tai būtent, sakyčiau, kad tai yra 71-asis numeris vilkintis juoda apranga. Dabar Mauras Baltrukonis, Bacevičius. Reikia dar labiau įsitaisyti varžovą aikštės pusėje. Pankai gali tą padaryti, bet labai labai bloga tendencija yra ta, kad varžovams suteikiami šansai kontratakoti ir tos kontratakos ne visada baigėsi taip siaubingai, kaip baigėsi ši kontrataka.
bet įvartis pelnytas ir pirmą kartą šį vakarą priekyje yra svečiai iš Latvijos Daugpilio Dinaburga ritulininkai. Maksimas Pumpičas, viso labo antrasis įvartis per šį 2022-2023 sezoną. Ir tokios svarbumo rungtynėse. Štai ką reiškia per didelis noras. Turbūt nesuklysiu taip sakydamas, kuo greičiau įsiveržti į priekį ir... Tos tokios klaidos, bei ne pirmą kartą mes matėme, kaip kontratakuoja Dinaburgo ritulininkai. Gerai, prieš tai pavyko išvengti didžiulių problemų, čia šansas lyginti rezultatą, nepavyksta pasinaudoti tą galimybę. Na ir ima ritulį į rankas svečių komandos vartų sargas, 20-asis numeris Aleksandras Mucenieks. Tikrai labai solidžias rungtynes žaidžia Aleksandras. Tas vienas praleistas įvartis absoliučiai ne jo kaltė. Pereina į ataką, 3 prieš 3. Metimas! Pakankamai pavojingas, Rybakovas dėja yra netikslus. Dar truputėlį greičiau, jeigu pavyktų viską daryti. Tai turbūt irgi padėtų komandai visų pirma kurti daugiau pavojingų situacijų. Ir visų antra, tas pavojingas situacijas versti įvarčiais. Žaidimo kontrolė neabejotinai priklauso Lietuvos klubui, bet kas iš to, kai tu esi praleidęs daugiau negu įmušęs. Tyla su Kudrevičiumi, geras perdavimas. Deja, iš to nieko gero nesigauna. Čia norėtų publika šalinimo iš aikštės. Šiandien dar nei vieno pašalinto žaidėjo nebuvo per beveik jau pusantro prabėgusio kėlinio. Kyla. Jo perdavimas. Bando įsijūdinti ir žiūrovai. Skaizduoju, jeigu pavyktų dabar išlyginti rezultatą, psichologiškai būtų labai stipru ir aišku, publika taip pat galėtų žymiai šilčiau palaikyti Lietuvos čempionų komandą. Pumpičas ką tik pelnęs įvartį, kuris leido įsiveržti priekį Dinaburgai. Mukovozas, įdomus perdavimas, deja nepasiekęs adresato. Po to pelnyto įvarčio, jeigu atrodytų, kad galėtų dar daugiau kontratakų sukurti Latvijos klubo atstovai, tai nieko panašaus nėra. Labai labai sunkiai palaiko ritulį. Vėlgi pagrindinis dalykas, tuo pankai nepasinaudoja, bent jau kol kas.
Čia dabar galimybė. Kumeliauskas. Atmetarį turi atgal dar vienas šansas. Tikrai labai pavojinga ir kurį laiką atrodė, kad 7bet Hockey Punks žaidžia daugumoje prieš varžovų komandą. Na, toks suspaudimas, kokį dabar demonstruoja aikštės šeimininkai. Vėlgi sakyčiau, kad per šio vakaro rungtynes mes dar nieko panašaus nematėme. Reikalingas metimas. Nagi, nėra, dar vienas bandymas. Ir Aleksandro Mucenieko rankos ritulys. Tikrai turi būti labai stipriai susikaupęs varžovų vartų sargas. Apskritai turi būti susikaupę varžovų ritulininkai, nes žaidimas didžiąją dalimi vyksta prie jų vartų. Laimė ginčą Hockey Punks, bet labai greitai buvo prarastas ritulys. Tyla sugrąžina ritulį savo komandai. Baltrukonis. Tyla. Nu, randa galimybę gerai pratesti ataką. Pavojus prie Daugpilio komandos vartų. Vėl nieko gero iš to nesigauna. Na, ir čia kas galėjo vėl būti pavojinga, tai kontrataka šį kartą jos nebuvo. Metimas netikslus, nepavyko pataikyti į ritulį. Taip, čia pavojingas šansas. Tyla rodo, kad ritulys buvo vartuose. Tačiau švilpukas tyli. O dabar labai pasiseka Dinaburgai, kad nebuvo išlygintas rezultatas. Dar vienas šansas. Kudrevičius. Hockey Punks komanda žaidžia labai gerą rungtynių atkarpą. Vienintelio dalyko nėra tai pelnyto įvarčio. Visa kita, turbūt, kad galime sakyti, jog pavyksta padaryti pačiu aukščiausiu lygiu. Ir svarbiausiai, net ir prie savųjų vartų praktiškai nebeprisileidžia varžovų žaidėjų Pankai. Motiejūnas, Mokovas, dar kartelį perdavimas į priekį ir dėja tuo viskas baigėsi. Sabonavičius. Nu ir po ilgesnės pertraukos metimas į aikštės šeimininkų vartus. Artūras Pavliukovas situacija išgliaudo kuo puikiausiai. Nu, nebuvo pats pavojingiausias metimas. A dabar yra pokalbis su arbitrais dėl tos situacijos, kai eis, gali būti, kad bus peržiūra. Hockey Punks komandos kapitonas dabar bando pasakyti teisėjams, kad buvo pelnytas įvartis tuo metu, kai atakavo Tyla. Atsimenat, kai minėjau, kad jis rodė teisėjams, jog turėtų būti įskaitytas įvartis. Tik dabar po ilgo laiko buvo sustabdytas žaidimas. Ir Rokas Bacevičius nuėjo arbitrams arbitrus pakonsultuoti tuo metu rungtynėse pauzelę. Štai jūs matote tą epizodą? Turbūt, kad ne. Ar galim dar kartelį pažiūrėti? Taip, atmestas ritulys. Ne. Skersinį sukirto ritulys. Ir
tokiose situacijose įvarčiai nėra skaitomi. Ir to neturėtų būti. Taip pat, šeštadienį 7bet Hockey Punks reguliarųjį sezoną užbaigs Elektrėnuose su Airvel Energijos komanda. Vėlgi bus nepaprastai svarbios rungtynės, kalbant apie vietą Lietuvos čempionato finale. Na, o Kaunas City... Kaunas City varžovas bus žymiai stipresnis. Dar yra kelios rungtynės, tiesa, Kaunas City vasario 25 dieną žais su Daugpilio Dinaburga ekipa. Jeigu šiandien vilniečiai nelaimi, be abejonės jie labai stipriai sumažina galimybes. Labai stipriai sumažina galimybės iškopti į Lietuvos čempionato finalą. Iš viso po 32 rungtynės čempionate sužais komandos. Priminsiu, kad 9 ekipos dalyvauja OptiBet ledo ritulio lygoje. Ir po 4 kartus su 8 varžovais, po 4 kartus reikia sužaisti, taip kad po 2-3 rungtynes yra likę sužaisti visoms komandoms iki reguliaraus sezono pabaigos, bet pasikartosiu tai, kad 7bet Hockey Punks komandai ši dvikova Vilniaus pramogų arenoje yra paskutinė, kalbant apie namų rungtynes. 14 kartą šį sezoną čia žaidžia o taip dar bėda yra ta, kad Zaruba siunčiamas ant nubaustųjų suolo. Negaliu garantuoti, bet labai gali būti, kad dėl tos paprašytos peržiūros yra siunčiamas ant nubaustųjų suolo 7bet Hockey Punks komandos žaidėjas. Čia rėmėjų dovanos žiūrovams. Aišku, kad iškart publika įsijūdina. Reikia pripažinti ir pasidžiaugti, kad tuo metu, kai mažumoje žaidžia Lietuvos klubas, jie kol kas tą daro labai užtikrintai. Ir beveik visą laiko mažumoje jau atbuvo. Jeigu ir ta antra pusė bus... Oi, koks gražus blokas! Vienas įspūdingesnių epizodų per visą šią dvikovą. Emocijų netrūksta šiose rungtynėse. Na, ir visiškai suprantama, kol kas neaišku, kuri komanda laimės. Dar kartelį matome, kaip nu, iš esmės priploja prie sienos savo priešininką dabar Bankų komandos 62 numeris Domas Janušonis ir ginčio rutulys. 55 sekundės dar turint kiekybinį deficitą Bankų komandai. Dar net žaisdami mažumoje pakankamai drąsiai į varžovų aikštės pusę
pereina Vilniaus klubo atstovai ir dabar sugeba perimti ir Ritulį. Laisvidas Kudrevičius. Atgal Bacevičius nesiryšta metimui ir be reikalo nesiryšta. Dabar labai labai pavojingas epizodas ir 1-3. Mes kažkur tai jau matėme kontrataką, už kurią baudžiama yra labai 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 skaudžiai. Maksimas Galilėjevas, 12-asis jo įvartis šiame sezone. 1-3 toks rezultatas, kuriuo kokį panksį komanda atsilieka nuo varžovų. Viso labo 2 taškus per visą sezoną šiemet iškovoja Dinamo ritulininkai. Šiandien kontratakas išnaudoja labai labai gerai. Ir 2 kontratakos antrajame kelinį leido susikrauti jau 2 įvarčių pranašumą. Priminsiu, kad rungtynių pradžioje sužaidus 3 minutės Tadas Kumeliauskas išvedė Panko ekipą į priekį. At žaidimas toks, kuris net ir esant rezultatui 1-3 dar teikia pakankamai daug vilčių, reikia nesustoti žaisti, laiko dar yra likę labai labai daug ir tas laikas galėtų būti išnaudotas. Čia šalinamas Latvijos klubo žaidėjas ir pirmą kartą šio vakaro rungtynėse 7bet kokį punks komanda turės kiekybinę persvarą. Sirenė šalinamas iš aikštės 2 minutėm. Labai labai svarbu išnaudoti tas 2 minutės tinkamai. Rybakovas. Ir galime prisiminti, nuo ko prasidėjo situacija, kai buvo praleistas trečiasis įvartis, tiesiog uždelsta smūgiuoti ir po to kontrataka ir viso gero. Čia šansas, gaila, neišnaudotas. Kudrevičius. Kumeliauskui, vėl Kudrevičius. Truputėlį galėtų greičiau judėti ritulys. Ai. Beveik minutė jau pabėga žaidžiant daugumoje ir čia vėl apmaudi klaida, kuris stabdo aikštės šeimininkų dar vieną ataką. Ir ginčia. Jau reikia greitesnių sprendimų. Tyla. Jis atakoje. Gražus perdavimas Mukovozui. Dar vienas perdavimas ir įvartis. Mauras Baltrukonis švelnina komandos atsilikimą. Likus žaisti 5 minutės 22 sekundės iki antrojo rungtynių kėlinio pabaigos. 7bet Hockey Punks vis dar atsilieka rezultatu 2-3, bet vėl viskas grįžta į pačių vilniečių rankas. Ne pats užtikrinčiausias įvartis, bet jo vertė yra lygiai tokia pati kaip ir bet kurio kito įvarčio. 2-3 toks rezultatas dabar. Na ir būtų smagu, kad ant emocijų ir toliau taip eitų vilniečiai. Kiekybinė persvara buvo išnaudota puikiausiai. Labai
labai labai širčios klaidos ir vėl kontratakuoja Latvijų klubo ritulininkai. Vienas iš nedaugelio dalykų, nuo kurių turi bandyti apsisaugoti vilniečiai čia. O. Ponios ir ponai, sveiki atvykę į šiek tiek kietesnio žaidimo šou. Čia, aišku, bus pašalinimo. Pakankamai greit pavyko sustabdyti teisėjams šį mūšį. Trys ketvertai laikrodyje, kiek laiko lieka iki antrojo kėlinio pabaigos. Vienoje pusėje Steponavičius, kitoje Podjava. Kiek po 5 minutės bus šalinami žaidėjai. Po 2 minutės, 2 minučių bausmėmis abaudžiami abu ir 4-4 dabar žaidžia komandos. Gali būti, kad Lietuvos klubui tai bus į naudą, nes turėdami aiškiai kiekybinę persvarą, dabar turėtų ir erdvės turėti kur kas daugiau aikštėje. Bet tuo pačiu reikia dar labiau saugotis varžovų galimybių kontratakuoti. Meliauskas. Tadas toliau su rituliu. Ir vėl nesėkmingas epizodas. Ir vėl bėga į pašėlę Latvijos klubo atstovai. Ir dar vienas labai labai pavojingas epizodas. Žaidėjo, kuris šį vakarą kartą jau pasižymėjo. Gerai, kad dabar nepataiko į vartus. Babiševičius. Rezultatyviausias, priminsiu, Dinamurgo žaidėjas per visą šį sezoną. Baltrukonis. Pavyksta pratesti ataką vilniečiams. Koks perdavimas! Kokia proga neišnaudota, dar viena galimybė! Po pusės minutė, po 30 sekundžių grįž abu žaidėjai nuo nubaustųjų suolo. Rybakovas. Po perdavimas į kairę. Lauras Baltrukonis labai aktyvus antrojo kėlinio antroje pusėje. Netrukus bus įleisti abu ritulininkai nuo nubaustųjų suolo. Tai vyksta dabar. Jau 5-5 žaidžia abi komandos. Na, dabar šansas ir... Likus žaisti 2 minutės 36 sekundės iki antrojo rungtynių kėlinio pabaigos. Lygina rezultatą 7bet Hockey Punks komanda. 3-3 dabar toks rezultatas. Dar kartelį Rybakovas žvilgteli, kam galėtų atiduoti ritulį. Ir čia be proto daug laisvės, kurią reikia pasinaudoti. 3-3. Ir dabar labai svarbu nesustoti. Eimantas Steponavičius, tik ką grįžęs nuo nubaustųjų suolo, jis buvo tas žaidėjas, kuris pasižymėjo dabar. Ir
Rybakovas atlieka antrą rezultatyvų perdavimą šiose rungtynėse. Turėjo dviejų įvarčių deficitą 7-bet kokį Punks, bet labai gera antrojo kėlinio antroji pusė. Na, ir rezultatas 3-3. Paklausykite. Aišku, kad publikai kur kas labiau patinka situacija 3-3 negu 1-3 ir kur kas daugiau triukšmo Vilniaus pramogų arenoje. Bet 3-3 irgi netenkina Lietuvos klubo. Reikia dar vieno įvarčio, kuris leistų iškovoti pergalę per pagrindinį laiką. Aišku, to laiko iki pabaigos dar lieka labai labai daug. Bet tos minutės šiame antrajame kelnyje mūsų laukia dar visas trečiasis. Taip, paskutinioji kelnio minutė ir nepamatė Mauras Baltrukonis, kaip po jo link atskriejo ritulys. Aukštas spaudimas suteikia galimybių nemažai perimti ritulį. Pirštinė jau kurį laiką ant ledo. Iki kelnio pabaigos paskutinės 15 sekundžių. Dabar labai labai svarbu nesuklysti. Kumeliauskas. Tiek atgal. Kėla prarastas ritulys ir sužaidus du kėlinius. Rezultatas 3-3. Po 17 minučių sugrįšime į trečią lemiamą kėlinį. 7-bet kokį Punks Dinaburgą 3-3 kol kas. Oshi. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams
Labiausiai reikia ekonomiškų Yerwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Yerwell. Taiklus pasirinkimas. Kartais, kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt
Oshi. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt.
Oshi. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt Labas vakaras dar kartelį. Mes grįžtame į Vilniaus pramogų areną, mes grįžtame į OptiBet ledo ritulio lygą, mes grįžtame į rungtynes, kuriuose 7bet Hockey Punks komanda bando palaužti Daugpilio Dinaburga ekipos pasipriešinimą. Per pirmąjį kėlinį pirmieji įvartį pelnė vilniečiai, pirmavo 1-0, vėliau praleido įvartį. Tas pirmas kėlinys baigėsi lygių rezultatų, antrajame kėlinyje po 2 kontratakų rezultatų 3-1 jau buvo Dinaburga ritulininkai. Tuomet buvo pašalintas Latvijos klubo žaidėjas ir Mauras Baltrukonis sušvelnino atsilikimą iki 2-3. Na ir jau besibaigiant antrajam kėliniui buvo išlygintas rezultatas. Eimantas Steponavičius, tik grįžęs nuo nubaustųjų suolo, gavo labai gerą perdavimą ir pasinaudojo sukurtų šansų. Kągi, paskutinės 20 minučių su sąlyga, kad po tų 20 minučių nebus lygus rezultatas. Ir labai norėtųsi, kad nusiteikimas, kurį demonstruos Pankų komanda, būtų toks pat, koks jis buvo antrojo kėlinio pradžioje ir antrojo kėlinio, netgi, sakyčiau, per visą antrąjį kėlinį žymiai geresnis tas antrasis kėlinis kokybės prasme buvo nei pirmasis. Aišku, klaidos gynyboje ir varžovų kontratakose galbūt kažkiek prideda minuso prie to gero darbo, bet iš esmės, nu, iš tikrųjų buvo viskas neblogai. Dabar galimybė, Tadas Kumeliauskas ir Atgiras Rybakovas, šis sudėtas, kuris labai labai sėkmingai žaidė ypač pirmajame kelinį. Ir aš jau minėjau, kad šis duetas man asmeniškai pirmajame kelinį paliko geriausią įspūdį. Dabar perima ritulį aikštės šeimininkai, Kumeliauskas, jis vis dar su rituliu ir krisdamas atlieka metimą. Aišku, kad sudėtinga atlikti metimą tokioje situacijoje. Na, ir įvartis nebuvo pasiektas. Čia metimas. Blokuojamas. Nebuvo šansų pasižymėti dabar. Reiktų iš karto bandyti didinti tempą
Vilniečiams, o kas keisčiausia, kad tą tempą didina Daugpilio komanda, kuri dabar kuriam laikui įsitaisė Vilniečių aikštės pusėje, perima ritulį kokį panks, Kudrevičius. Įsivaizduokit, kad Laisvydas Kudrevičius pelno pergalingą įvartį žaidėjas, kuris dar kartą priminsiu šiandien švenčia 24-ąjį gimtadienį. Taip, dar vienas ginčas ir vėl laimėtojais yra Lietuvos čempionai. Nagi. Čia metimas. Zaruba nepataiko į vartus. Ir dar vienas susistumdymas, Steponavičius jau ne pirmą kartą kyla į kovą su varžovu. Na ir būtų gerai grįžti į pačią situacijos pradžią. Viskas prasidėjo nuo to, kad galėjo būti skirta, na, pažiūrim dar kartelį. Čia labai galingas blokas. Čia atsakomasis blokas. Ir čia štai kur nepasitenkinimą dabar Steponavičiaus veiksmų demonstruoja svečių komandos ketvirtasis numeris Daniels Andrejevs. Kad Steponavičiui tai antras kartas, kai jis įsivėlė į nesantaiką su varžovu, taip jau labai švelniai tariant. Ir teisėjai netrukus priims sprendimą. Steponavičius bus šalinamas, tai jau yra faktas. Netgi du pankų žaidėjai, Steponavičius ir Mukovozas, jei gerai išvelgiu ant nubaustųjų suolo. Laukime, kol teisėjai leis pratesti rungtynes. Turi kiekybinę persvarą aikštėje Latvijos klubo ritulininkai. Ir galiu tik priminti, kad vienas toks pasibuvimas mažumoje reiškia praleistą įvartį. Labai reikia atsargiams būti žaidžiant mažumoje. Dabar galima buvo perimti ritulį. Tą padaro Mauras Baltrukonis. Ne, nepadaro.
Tadas Finaliauskas, jeigu jam būtų pavykę perimti ritulį, jis būtų atsidūręs prieš tuščius vartus. Dar vienas ginčas, vieną minutę ir 10 sekundžių žaidžiant mažumoje. Šiaip labai drąsiai žaidžia ir mažumoje būdami Vilniaus klubo ritulininkai. Aišku, drąsa yra viskas gerai, tik reikia nepersistengti. Tai labai pavojingas epizodas. Pavojingas epizodas, kuris pankam baigėsi sėkmingai. Ir atrodo, kad pavyks išgyventi tas 2 minutės žaidžiant mažumoje. Po 10 sekundžių Mukovozas grįš atgal ant ledo. Taip, pilnomis sudėtimis žaidžia abi komandos. Ir dabar gana pavojingas išpolis, kurį sugeba bent jau kol kas neutralizuoti vilniečiai. Rybakovas perdavimas į priekį. Spės ar nespės Mauras Baltrukonis? Ne, nespėja pirmasis prie ritulio. Reikia pripažinti, kad trečiojo kėlinio pradžia nėra tokia užtikrinta kaip antrasis kėlinys. Šis kalinys buvo neabejotinai geriausias. Na ir prie to aišku prisideda ir patys Daugpilio jaunieji ritulininkai tame trečiajame kalinyje žaisdami taip labai labai drąsiai. Na kągi, galimybė išeiti į ataką. Metimų nėra atliekama. Na ir galime pasidžiaugti, kad dabar į kontrataką nepabėgo Dinaburga, bet vėl intencija tą padaryti buvo labai labai aiški. Ir tik nepavyko pataikyti į ritulį taip, kaip norėtųsi, bet viskas, kas buvo suplanuota, iš esmės viskas buvo ir padaryta. 6 minutės pabėgo nuo trečiojo kėlinio pradžios. Tadas Kimeliauskas perima ritulį. Reikėtų šiek tiek pagalbos iš komandos draugų. Tadas Kimeliauskas. Ramybė aikštėje. Įvartis viską pakeistų, dabar galimybė ir... Ojojoj, kokį šansą turėjo Tadas Kumeliauskas. Laikas tokias progas išnaudoti. Rungtynės po truputėlį artėja prie pabaigos. Dar vienas ginčas.
į viršų. Ne. Pasirodė, kad bus šalinamas iš aikštės. Tačiau ir toliau galės 5 prieš 5 tęsti rungtynes abiejų komandų rutulininkai. Čia metimas. Ir dėja bus šalinimas iš aikštės. O dabar Tadas Kumeliauskas klausė, ką jis tokio neleisino padarė. Jis bandė blokuoti varžovą. Nemalonus epizodas. Atrodo, kad traumą patiria varžovų ritulininkas, bet jau iš pirmo žvilgsnio ir man pasirodė, kad tiesiog blokavo savo priešininką, kad ir skausmingai blokavo, bet blokavo Tadas Kumeliauskas. Čia, aišku, pats nesmagiausias ir nemaloniausias dalykas sporte, tai yra, atrodo, kad prireiks ir medicinos pagalbos ant ledo. Ir tikrai nemalonus epizodas, reikia tikėtis, kad viskas baigsis gerai Danilui Andrejevui. Jis pats sugeba savo jėgomis nukeliauti ant atsarginių suolo, o Tadas Kumeliauskas baudžiamas net ne 2, o 5 minučių bauda ir... Ir dabar 7, bet kokį pank situaciją tampa nepavydėtina. 12 minučių iki rungtynių, 3 kėlinio pabaigos, 5 iš jų pankai žais mažumoje. Mažumoje, tai mažumoje. Reikia bandyti pratintis ir prie tokio žaidimo. Šiaip išskyrus vieną atvejį, tai žaisdami mažumoje neturėjo labai didelių problemų Lietuvos čempionai. Galiausiai pralaimėtas ginčas. Bet Latvijai iš to nieko neišpešė. Dar tik 30 sekundžių pabėgo nuo to pašalino. Abiševičius ir Artūras Pavliukovas gaudo ritulį. Turi būti susikaupęs tiek pankų vartininkas, tiek ir kiti komandos žaidėjai. Maksimaliai susikaupę, nes bet kuri klaida gali kainuoti be proto brangiai. Rizikuoja dabar spausti varžovus atilą jų pačių aikštės pusėje. Pavojus prie pankų vartų, neutralizuotas pavojus, Matejūnas. O
sugeba įsivalyti dabar prie savųjų vartų panką, išeina į kontrataką, kyla. Na ir kaip neblogai atšoko ritulys dabar Laisvidui Kudrevičiui. Geras perdavimas. Štai toks jausmas dabar kurį laiką, kad ne pankai žaidžia mažumoje, o jaunieji Latvijos ritulininkai. Reikia nepamiršti apie gynybą. Gynyba yra tas dalykas, kuris neblizgėjo antrajame kelinyje ir varžovai susikurdavo kontratakas, dviem atvejais sugebėjo pelnyti įvarčius. 2:15 prabėgo nuo pašalinimo. Reiškia, kad dar kiek daugiau nei 2,5 minutės žais 4:5 Vilniaus 7 bet kokį panks ledo ritulininkai. Pakankamai pavojinga. Kompinčas. Vieną įvartį šiandien jis jau yra pelnes. Kas nėra blogai, kad pakankamai lietai juda ritulys ir sugeba išsidėstyti pankų žaidėjai. Mažiau nei 2 minutės dar žaisti mažumoje. Tos 3 minutės pabėgo visai neblogai. Be didesnio pavojaus prie pankų vartų. Puikus blokas. Perimtas ritulys ir greit jis siunčiamas į varžovą aikštės pusę. Dar 1,5 minutės teks pakentėti žaidžiant 4:5. Ir dar vienas nuostabus blokas. Rokas Bacevičius gesino varžovų ataką ir stengiasi kuo greičiau pradėti. Sudėtų dabar jau pankų komanda, Mukavozas. Vieną tikslus perdavimas, tenka grįžti į gynybą. Greitėja žaidimas. Nu, tuo pačiu ir daugėja klaidų. Vieną minutę žaisti 4:5. Jonas prieš Petrovą, nu, gynyboje bent jau čia atkarpa, kokį panks žaidžia, ko net idealiai. Tiesiog prispaudžiami varžovai prie sienos, prie borto ir perimamas ritulys. Jau nei 30 sekundžių lieka žaisti 4:5. Priminsiu, kad Tadas Kumeliauskas buvo pašalintas net 5 minutėm. Ir per tas 4,5 minutės pankai neleido nesykio varžovams ne tik kad pagalvoti apie įvartį, bet apskritai neprisileido prie savųjų vartų. Mateiko, dabar galimybė pankam. Rybakovas, 5:5 sužaidžia dabar Lietuvos čempionai. Rybakovas, perdavimas Kumeliauskui. Bet nepavyksta pataikyti į ritulį. Ir čia netikslus perdavimas. 7:06 yra likusios žaisti iki šių rungtynių. Iki šių rungtynių trečiojo kėlinio pabaigos. Jeigu rezultatas nepasikeis, bus žaidžiamas pratęsimas. Šansas Latvijams, bet labai greitai nugesina tą Latvijų galimybę aikštės šeimininkai. Alikonės Alikoniui. Šis kairiuoju kraštu. Perdavimas ir Laisvidas Kudrevičius. Buvo atsidūręs vienas prieš vieną. Jo metimas ir puikiai žaidžia
Динабургос. Борту Саргас Александрас Муцениакс. Iki rungtynių pabaigos lieka jau labai labai nedaug. Iki trečio kėlinio pabaigos lieka labai nedaug. Jeigu nebus įmuštas įvartis, aš dar kartą kartojuosi, rungtynės tuo nesibaigs. Čia vėl galimybė Jakobsonui. Ir dar kartelį varžovų vartininko rankose ritulys. Tolimas metimas. Tikslo nepasiekė. Ir toli nuo tikslo buvo tas metimas. Oi. Tarsi iš niekur prisileidžia dabar prie savųjų vartų. Dar kartą pasižiūrėkit. Turas Pavliukovas paliktas visiškai vienas, iš esmės su šaudimu į, su varžovu. Pavyko jam išgelbėti komandą. Rezultatas nesikeičia. Trečiajame kelnyje dar nebuvo pelnytas nei vienas įvartis. Na ir Gintaras Mataitis bando visą areną pakelti ant kojų. Na, manau, kad jeigu dabar pankai pasižymėtų, tai kažką panašaus mes ir pamatytume. Turiu omeny pakeltą areną ant kojų. Čia šansas. Pavojus. Gaila nerealizuota. Įvartis. Hockey Punks komanda. 4-3, likus žaisti 5 minutės 29 sekundės. Hockey Punks komanda, turėjusi 2 įvarčių deficitą, dabar jau yra priekyje. Va taip va. Na, dar kartelį gal... Pažiūrėkim, nuo ko viskas prasidėjo. Tai geras epizodas ir Laisvidas Kudrevičius. Aš tik norėjau įsitikinti, ar tikrai jis pasižymėjo. Taigi dar kartelį su gimtadieniu, Laisvidai. Kaip ir kalbėjau, pelnyti pergalingą įvartį, jeigu tai bus pergalingas įvartis, tai... Aš minėjau, kad pergalė yra tas dalykas, kur geresnės dovanos nesugalvosi, bet jeigu tu dar esi pergalingo įvarčio autorius, nu, tada čia jau iš vis geriausias gimtadienis, kokį tu gali tik sugalvoti. Šansas dar kartelį Pankų komandai ir dar kartelį Tadas Kumeliauskas muša dar vieną įvartį ir Hockey Punks komanda priekyje rezultatu 5-3. Nuostabi kelių minučių atkarpa ir atrodo, kad vilniečiai išsigelbėja. Nuo 1-3 iki 5-3. Tai yra labai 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 solidu. Keturios minutės 38 sekundės tiek ir yra likę iki šių rungtynių pabaigos ir įvertinus, kad
Ir įvertinus tai, kad yra likę tiek nedaug laiko, nu, labai realu, kad pergalė vis tik bus pasiekta paskutinėse reguliaraus sezono namų rungtynėse. Per labai labai trumpą laiką, du pelnyti įvarčiai. Na, tai buvo ir antrojo kėlinio, antroje pusėje, kaip nuo 1-3 iki 3-3 grįžo Hockey Punks. Na, dabar, aišku, svarbiausias dalykas ramiai užbaigti rungtynes ir pasimti taškus, ne tokius lengvus taškus, kaip galbūt buvo tikimasi prieš rungtynes. Kudrevičius. Deja. Šiaip reiktų pagirti Daugpilio Dinaburgo jaunuolius, kurie šiandien pademonstravo tikrai labai labai gerą žaidimą ir ilgą laiką vertė nervintis Seven Bet Hockey Punks ekipos gerbėjus. Aišku, ir dabar dar negali teikti 100%, kad pergalė iškovota, bet dabartinėje situacijoje tai yra labai realu. Tadas Kumeliauskas. Gražus jo metimas, jeigu būtų pavykę pasižymėti šiuosi, neabejotinai tai būtų gražiausias šių rungtynių įvartis. Aš dar kartą priminsiu, kad kovojama yra ne tik dėl 7 vietos reguliariame sezone. Labai svarbu yra kiekvienam Lietuvos klubui nelik trečiam, nes tai reikštų, kad jis trečia vieta tarp arba 8 vieta čempionate reikštų, kad nepatekstų į Lietuvos čempionato finalą. Na, yra tokių išlygų, kad net jeigu būtum 8 ir sugebėtum laimėti ketvirtfinalio seriją, tada būtum finale, bet čia jau tokia labiau teorinė tikimybė nei realus scenarijus. Prieš paskutinioji šios dvikovos minutė. Jaunieji Hockey Punks gerbėjai Vilniaus pramogų arenoje bando pažaisti meksikietišką bangą. Negaliu teikti, kad kol kas jums tai labai gerai pavyksta, bet bent jau savo pagerinti nuotaiką pergalingose rungtynėse, kodėl gi ne. Kyla į viršų. Ai, jis nedaug, kad gali būti pašalinimas. Nieko panašaus nėra. Netrukus prasidės paskutinioji trečiojo kėlinio minutė. Dabar stabdomas žaidimas. Dar kartą priminsiu, kad šeštadienį Vilniaus Seven Bet Hockey Punks OptiBet ledo ritulio lygoje turo rungtynes žais Elektrėnuose prieš Airvel Energiją. Pavojingas svečių komandos išpolis.
aišku, jeigu jiems būtų pavykę pasižymėti, mes būtume matę juos žaidžiančius be vartininko. Čia pavojingas Laisvido Kudrevičiaus metimas. Gaila vėl, kad į vartų plotą pataikyti nepavyksta. Matėjūnas per tylą. Kas iš tikrųjų šiandien labiausiai džiugino, tai pasitikėjimas savo jėgomis, net tada, kai nesisekė, net tada, kai varžovai mušė įvarčius. Paskutinės 10 sekundžių. 5, 4, 3, 2, 1, laikas. Vilniaus 7bet Talking Punks komanda. Aplodismentais palydima Vilniaus pramogų arenoje. Šį vakarą yra Talking Punks vakaras. Komanda iškovoja pergalę. Ne tokia lengva, kokios galbūt buvo galima tikėtis, bet tokia pergalė yra dar smagesnė. Sveikinimai visiems vilniečių gerbėjams. Šis sezonas dar nėra pasibaigęs ir įdomių dalykų neabejoju, kad mes dar išvysime nesykį. Ačiū visiems stebėjusiems šią tiesioginę transliaciją. Iki kitų kartų. Thank you.